Pijui mikrofonas. Trečias raundas, kiam 5 sekundės. Go! Kaip tu paimsi šį raundą, išeisi manęs atsiprašęs. Kaip tu paimsi šį raundą, kai pasakei, ką buvai užsirašęs. Ai. Žiek dabar ištasės, tu mane išlysi, tu mane mantysi, mintysi, laikysi, tu nieko man nepasakysi, nes tave palieku, kur tu nebūsi, tu kaip lūcė, tu būsi, žiek dabar kaip nugriūsi, ei, batai nuimti, eik į spintą, nieko čia rimto, niekas neplinta, ką tu veiki, mielas tu baby, tu duchas seneli, tu neslim šeiri. Ar supranti, prieš ką tu čia žaidi? Ar supranti, supranti, kad tu mane šiandien neįkandi? Nes aš matau jūs keurai, matau jūs visus per stiklą. Man atrodo, liūtė eina į palengvintą mokyklą. All right. Taigi tai buvo Pijus, 45 sekundės, liūtkei, go! Yeah. Jei aš čia neslim šeidis, tai tu čia nesi dievas. Viskas, ką darai gyvenime, šnekitų, tai tik pievas. Ir jeigu pievas būsi, tai pievas tu pražūsi. Prieš liūtkę atsistojęs, tu kai obelis nudžiūsi. Viskas normaliai galiu čia sakyt, ką tu darai geriau, tu nusižudyk. Nebežinai, ko norėjai, čia atsistojai, bet tu greitų nušėjai. Viskam jautėjai, ką aš tau duosiu, aš tave eilinį kartą pagosiu, matai visiems čia jau patinka. Bet liūtkė visiems labiau prilimpa, viski čia žino, kas vyksta. Čia Pijus atsidojęs, jis jau čia slysta. Ir jei man laiko jau nebėra, šnekytų pievas, viskas normaliai sakyk, ko nori iš manęs. Mes nebesusitiksime, bet tu liksi galas. Senė atsistojai, nebus jaustas tau finalas.